keliauju. А кур чё толи? Tai papasakyk biškį apie tas bonkas. Apie šitas? Nu. Kodėl tu jas vadini išpažintim? Žinai, iš tikrųjų, kaip aš jas išnešu, man palengvėja. Ir... Net nežinau, net, pavyzdžiui, man kartais vienam būna sunku ir nešt. Ir man šitas labai klaikus yra garsas žvangėjimo. Jau mano visi vaikai žino, kad reiškia pragarę, tai skamba tuščios bonkos, mes juokaujam, o skaistykloj tai pilnos turėtų būti. Nu, o kas rojui, tai nežinau, nes jau galbūt ir nėra iš viso, žinai. Tai va, gali ropštis per tas duris.
Žvėrys ten. Nors mes nebūdom nei prisigėrę, bet kiekvieną rytą smagu žiemą darydom smagu prajojimą. Sėsk. Kino kritika? Jo. O toks... Atsidarė toks fakultetas? Menų fakultetas. Toks specialybė. Tai tik teoretika? Jo. Ten yra ir dailės kritikai, ir kino. Kino teatro kritikai. O reiškia, smuiką padėjo? Padėjo. Ne jį viena. Tai ne ta kalba. Geriau Linai papasakok dabar. Tai nebaigėjai sakyti, reiškia, dėl tų bonkų visų. Atvažiavom, per trumpai važiavom. Nu, kaip čia tau net sunku pasakyti, bet man atrodo... Sakau, bonkas nunešiai, kaip sako, pridavėjai. Ir būna lengviau. Nebūtina nusipirkti iš karto dar vieną. Gal čia toksai yra tik tai... A, tarp kitko mano vienas draugas klausė, vat neseniai. Iš Anykščių, iš šito šalitaus Kasputis. Sako, ar pats bonkas neši, ar atiduoti vaikam? Sakau, pats. Sako, viskas aišku. Sako, aš irgi jau pats. Yeah.